ką, šiandien žaisim tinklinį. Koliukai ten. Visi skundžiasi, sako, senai nežaidė, žais nebemoka. Kaip, Urti, kada žaidėjai paskutinį kartą? Užvakar. Pro. Ne, rimtai. Ne, rimtai užvakar žaidžiau. Nu, gerai. Gerai, kiti gal rečiau žaidžia. Sveikas gyvas. Labai. Nu, kada žaidėjai paskutinį kartą? Pradžioj antro karantino. Prieš kiek čia mėnesių? Nežinau. Pusę metų kokių nežinai. Gal gruodis čia buvo, ne? Neatsimenu. Jo, kažkas tai tok. Prisiminsim toj, ką tas reiškia. Palaukot, jūs centrą atmatavot? Nu, kada tu žaidėjai paskutinį kartą? Vasarą turbūt. Labai pasilgau šitą. Nesvarbu, kas laimėjo, kas pralaimėjo. Atšvęsim visi su kombučia. Tinklinio sezono atidarymas. Kokiu turim skoniu? Urti, koks tau mėgstamiausias? Šitas. Čia galasi reklama, bet Martinas yra kūrėjas šitos kombučios. Čia kažkur netgi jo veidas buvo. Va, kuris tu esi, Martinai? Žiūrėk, aš tau parodysiu. Parodyk veidas, kuris tavo veidas? Tas, kur plikas. Rimtai? Ne, tas, kur žiūrėk, aš tau parodysiu tokį. Va, trys Martinai. Čia Martinas, čia Martinas ir čia Martinas. Kambučia buvo čia. Su imbieru ir laimu. Su muskato. Bet kodėl, kai nori kažką tai gero padaryti, pradeda dalyti? Rytas visai kitoks negu kad dabar. Jau turbūt supranti, kad čia yra medis, tai galim grįžti į kelias savaitės atgal, kaip mes vežėm pirmą partiją lentų. Skauda! Skauda! Ką tau skauda? Tau skauda? Per kiek laiko pirtį iškepat? 2-3 dienas. Tai nebėga dabar stovės? Šitai mobili pirtį, čia kažkokį priimą apie medis. Tai, ko labai labai senai ilgai laukiam. Pagaliau atvažiavom su Tadu, pasikrovėm ir turėsime dieną pirtelį. Atvažiavom, kraunam lentas ir laukiam geresnio oro. Pradėsim kažką pjaustyti. Čia gražiai susištabeliavom, susidėjom ir laukiam, kol antra partija lentų išeis. Dabar važiuojam, keliavom į video pažiūrėt, kaip vežėmės antrą partiją lentų. Važiavom su Tadu šiandien paskutinės dalies medienos. Čia belė kiek medienos, dvigubai daugiau negu vieną kartą vežėm. Ir ant tos pačios priekabos, tai bus smagu vežti. Lentpjovėse vyksta magija. Iš tokių rastų pavirsta lentom ir įvairiais gražiais dalykais, baldais, namais ir viską, ką mes turim, tai viskas iš tokių rastų įvyksta.
tadas, kai užtraukia visada laiko. Atsiskaitę, apsiforminom, susikrovėm ir važiuojam. Dabar važiuojant prisiminėm, kaip važiavom į Palangą su dviračiais ir aplenkė mūsų mašina su priekaba, su lentų kalnu. Vat kaip ir mes dabar važiuojam su kalnu lentų, taip ir ten važiavo 6 metrų lentos ir apsivertė mašiną ant stogo. Priekaba visai įsilakstė mašiną, avariją padarė. Nu čia vat įmėsiu keletą vaizdų iš tos kelionės. Kai vežat krovinį didelį, nu nespauskit. Jis mus lenkė, vat tokio atstumų lenkė pro dviratininkus. Ir spaudė, spaudė, atrodo kažkur nuskubėsi. O, nuskubėjai. Jo. Taip ir keliaujam? Nu, galiūnai. Ir dar radau video žiemą darytų, kai aš irgi prie pirties dirbau, bet dar nieko nerodžiau. Tai sudedu tą medžiagą irgi čia, kad jinai būtų visa paskelbta. Ir kitam video jau tikiuosi bus, netikiuosi tikrai, kitas video jau bus su statybom, jau kaip aš čia pradėsiu daryti. Nusipirkau dar linoleumą, išsipjausiu šabloną ir turėsiu šabloną, pagal kurį galėsiu susidėlioti skydą. Žodžiu, viskas bus kitose video. Dabar sakau čiau. Nes lyja ir kamera šlampa man visą.